Kaip galvojate, kiek vis dėlto jūsų manimų yra lyčių? Kaip reikia teisingai atsakinėti į klausimą, kiek yra lyčių, kad mūsų žmonės žinotų tokį atsakymą? Ačiū. Jūs puikiai žinote atsakymą į šitą klausimą. Biologijos kursą turbūt mokykloje esate išklausęs, jį yra išklausęs be abejonės ir švietimo ministras, ir manau, kad švietimo ministras gerai eina savo pareigas, o kad pasitaiko, kad nuo karto kam nors užduoti provokacinių klausimų, tai aš galiu jūs irgi paklausti. Apie kokias lytis jūs kalbate? Apie tas, kurios plaukia upėms nerimi arba nemonų žiemą, pavasarį? Ta prasme, tai yra toks pats klausimas, kaip ir jūsų klausimas. Tiek aš galiu pasakyti šio klausimą. Gerai, pagilinom žinias apie įvairias lytis.